Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Verslo pulsas. Laida Verslo pulsas pristato MyBe, naujo automobilio prenumerata. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Lina Lunieckienė. Ir šiandien laidoje Verslo pulsas kalbame, galima sakyti, rytojaus aktualijomis – automobilių prenumerata. Automobilių rinkos specialistų teigimu, pastaruoji dešimtmetį mobilumo sektorius išgyvena stiprius pokyčius, kurie iš esmės keičia visuomenės požiūrį į automobilio turėjimą. Vis garsiai užsimenama netgi apie tai, kad netolimoje ateityje automobilių nebepirksime, o jos tiesiog prenumeruosime. Ar tikrai? Apie tai ir dar daug kitų įdomių ateities tendencijų mobilumo rinkoje kalbamės su įmonės MyBe pardavimų vadovu Giedriumi Petraška. Sveiki, Giedriau. Labą dieną. Taigi, pastaraisiais metais automobilių industrijoje kyla problemų, kurios stabdo automobilių gamybą, bent jau taip teigia jūsų visas sektorius. Taigi, kokios tos problemos ir ką tos problemos lemia mums vartotojams? Su kokiomis mes susidurėmėm tada problemomis, tas galutinis vartotojas? Visoje rinkoje, ar ne, ir neimant jau net Lietuvos, ar neimant ir visą Europą, ir visą pasaulį, jau turbūt virš metų laiko jau galioja ta problema, kad gamintojai susiduria su tiekimo trūkumais, ar ne, turbūt daugam tas girdėta, ar ne, pagrinde trūkumas lustų, be abejo, kaip ir visur, kaip ir visuose versluose, ar ne, COVID-as truputį dar įsimaišo, ar ne, kai kurios gamyklos. Tai jau čia nueinanti tikriausiai šiek tiek ta problema. Taip, truputį jau taip jau, kaip pavadinkim, gal net ir susigyvena tam tikros sritis, bet pagrindė būtent yra iššūkis su lustų tiekimo, ar ne, kas šiai dienai visiem tokiem inovatyviem automobiliam, ar ne, technologiškai stipriem automobiliam yra tikrai svarbus dalykas. Ir būtent tas trūkumas ir lemia gamybos lėtėjimą, ar ne, poreikis nemažėja, poreikis tikrai pakankamai didelis naujam automobiliam, žmonės yra pripratę vartoti, pripratę keisti automobilius, atsinaujinti, turėti geriau, ar ne, važiuoti geriau, patogiau ir panašiai. Tai automatiškai ir reikia tų automobilių. Ir turim, kad turim, ar ne, tie automobiliai. O neturim pasiūlos, kaip suprantu dabar. Taip, ir tie automobiliai vėluoja, ar ne, ir seniau, sakykim, kaip klientas atėjęs pas atstovą automobilių, ar ne, prekybos, pas dealerį kažkurį, tai išgirdęs, kad reikėtų, sakykim, laukti ten mėnesį, ar ne, tai sakytų, o, nu, kaip ir nei daug, nei mažai, palauksiu, ar ne, tai šiai dienai turbūt išgirsta jau visai kitus žodžius, ar ne, gali išgirsti turbūt net ir metų laiko. Tą tarpą, ar ne, kad noriu naujo automobilio, tai turbūt teks luktelt metus, ypač jeigu noriu būtent tokio, ne kitokio. Gerai, geros rinkos sąlygomis, kai jinai buvo tvari ir subalansuota, kiek reikėdavo laukti? Tobul atveju būdavo, kad dileriai netgi kovodavo, sakykim, kuris galėtų pristatyti greičiau per 3 dienas darbo, ar ne, per 2 savaitės, ar ne, yra protingas toks laikotarpis, norit automobilio būtent savo komplektacijos, savo spalvos, ar ne, jūs automobilį gali tikėtis gal po 3-4 mėnesių, kaip vadinkim, tie populiaresni automobiliai, ar ne, nu, jau automatiškai tiekimas turi būti gan užtikrintas gamyklos, tai jiems, sakykim, 3-4 mėnesių būdavo protinga ta laiko tokia terpė, ar ne, ir net ne visus, sakykim, tas tenkintavo. Dabar metus turi. O dabar metai, taip, ir turit laukti metus. Kaip sprendžiama šita problema? Kokie sprendimo būdai? Patys gamintojai, iš tikrųjų, vieni, vadinkim, gesina kažkurios, sakykim, modelius, ar ne, gesina kažkurias komplektacijas, orientuojasi į populiaresnius modelius, ar ne, kiti bando kuo maksimaliau, pavadinkim, tą gamybą, ar ne, optimizuoti, kad kuo daugiau, kuo greičiau gaminti. Automatiškai tas kažkiek palengvina tada pats vartotojas, pavyzdžiui, ar ne, jis jau, kaip anksčiau, sakykim, norėdavo būtent ten kažkokio tai, nu, X visurygio, ar ne, kaip pavyzdys, kokio nors gamintojo, kad būtų būtent šviesių salonų odinio, ar ne, būtent juodas, ar ne, būtent stiklinis stogų, taip, dabar tas poreikis mažėja, manau, ir automatiškai prisitaiko.
Vartotojai tampa kuklesni, taip, mažiau įnoringi, mažiau poreikių. Taip, nes... Nes tiesiog tokia rinka ir jinai nelabai ne viską. Reikia. Automobilio reikia, ar ne? Seniau, sakykime, jo reikėjo būtent tokio, nu, labai jau ten kažkokio, sakykime, pagal atskirą poreikį, ar ne? O dabar automobilis jis kuo toliau, to po truputį jis tampa tiesiog, kad jo reikia. Jo, jį reikia turėti, ar ne? Su jo reikia važiuoti. Ne prabangos prekė jau tampa jautis. Taip, taip. Ten turbūt, jeigu taip žiūrint, ar ne, per visą tą jau keliasdešimt metų į tą gal, ar ne, atsimena turbūt ir tėvai mūsų, ar ne, kaip rinkdavosi automobilius, ar ne, važiuoja, testuoja, žiūri, ar ne, ten tokia jau beveik kaip šventė, ar ne, tampa tą automobilį įsigyti, nusipirkti, ar ne, ten planavimas eilės metų būna, kad tą, nu, ten du metus planuoja, kaip jis pirks tą automobilį, pusę metų ieško, ten ir panašiai. Nu, toks, sakykime, nu, kaip ir visada buvo tas savininko tas noras, ar ne, kad, nu, turėtų automobilį, ar ne, turėti tokį, ar ne, tam dėti daug pastangų, jį išsirinkti, nusipirkti. Dabar gesta tas dalykas, nes yra poreikis, ar ne, tai reikia. Reikia čia ir dabar tikriausiai, ar reikia, ne? Reikia ir viskas. Ir nėra tokio, imu kitokį, kaip vadinkim taip, ar ne. Ir ta rinka net automatiškai susidėlioja taip, kad, nu, va, tos pačios gamyklos, ar ne, jos, kai neturi galimybės dabar, taip sakykime, jau laisvai pateikti greitai tokį didelį kiekį automobilių, ar ne, kokio reikia pasaulyje, tai automatiškai net ir pastumėjo tą vartotoją į tą pusę, kad turit imti automobilį, nes jums jo reikia. Ir būtent imti tokį, kokį turim. Geriau, mes kalbame čia apie pasaulinės tendencijas, ar čia ir jau Lietuvai tai yra irgi būdinga? Kokia čia situacija pas mūsų šalyje? Tai, o Lietuva lygiai taip pat kaip ir pasaulis, kaip ir Europa, taip ir Lietuva, ar ne, tikrai gera pasidžiaugti, kad esam iš tikrųjų augantis šalis, ar ne, ir mūsų perkamumo lygis auga, ar ne, ir mes galim sauliaisti jau paprastas vartotojas, kaip seniau galėdavo leisti, sakykim, ten seną automobilį, ar ne, dabar gali leisti naujesnį, gali naują leisti automobilį. Tai tas reiškia, kad ir poreikis auga visos tautos, ar ne, ir tų automobilių naujų auga poreikis. Tai ir mes atsirandame toj pačioj vietoj, kad mes norim nusipirkti automobilį ir jo nėra. Reikia laukti. Reikia laukti, taip, bet dar mes turim tokią aplinkybę, kad pas mus griežtinamas automobilių taršos reguliavimas, ar ne? Ir kaip šitas veiksnys lemia automobilio įsigijimo tendencijas, tradicijas Lietuvoj? Šitas veiksnys, iš tikrųjų, kas liečia visą taršą, ar ne, tai reikia sutikti, kad tai nėra Lietuvos, sakykim, vadinkim, galbūt ne problema, ar ne, o tai tikslas, ar ne, sumažint taršą. Bet jis gražu šitas tikslas, sutikite. Tai teisingas tikslas, ar ne, tai toks pat tikslas yra Lietuvoje, toks pat tikslas yra visoje Europoje, ar ne, ir pasaulis link to juda, ar ne, ir tai, vadinkim, sveikintina, ar ne, ir dėl to būtent ir didėja elektromobilių kiekis, ar ne, didėja mažiau taršių automobilių kiekis. Ir tas vėl gazdina kai kuriuos, ar ne, žmonės, ir, nu, tas logiška, kad tai turėtų gazinti, ar ne, nes tai yra išlaidos, bus rytoj, taip, nes jeigu, sakykim, jūs vairuoja dabar senesnį kažkokį tai seną automobilį, ar ne, ypač jeigu aukštesnės klasės, ar ne, ką šiaip eilę metų mėgo lietuviai, ar ne, nu, nes tikrai smagu vairuota premium lygio automobiliais, galingas variklis, ar ne, tas automobilis greitas, garsas geras, ar ne, autoritetas, ir kai atsiranda grėsmė, kad jūs už jį mokėsit dar papildomai tikrai nemažus pinigus, vardant to, kad jūsų kaimynas kvepuoja jūsų, sakykim, sukeliamais suodžiais ar ne to automobilio, tai iš tikrųjų yra baimė, ir baimė tai, kad, nu, tai dalį jūsų, sakykim, šeimos pajamų gali nusinešti. Ir tada pradedi skaičiuoti, jau biudžetą dėliotis. Tas automobiliukas naujas, ar ne, kuris turi tą mažą variklį, nu, nėra jis ten toks jau mažas ir blogas, kai pagalvojat, kad tu žinai, nereikės mokėti. Tai principė visai kaip ir teisinga. Tai automatiškai vėl stumo po truputį link naujesnio parko automobilio, ar ne, automatiškai reikia to naujo automobilio ir vėl atsimušam į tą patį tašką, kad ateinam ieškoti automobilio ir jų mažiau yra. Bet tas pirkimo procesas, pats taip. Pirkimo procesas, jisai dar vis labai populiarus, mes vis dar norim tą, kaip jūs sakot, turėti tą savininkiškumą savo jausmą patenkint, ar vis dėlto jau mes ieškom kitokių geresnių alternatyvų? Kaip šičia santykis kinta?
iš tikrųjų pastebim, visi pastebim, ar ne, manau, kad ir visa rinka mato, kad kiekvienais metais vis mažėja būtent tas poreikis, kas turėt, buvo visada taip, tas savininko tas jausmas, ar ne, kad aš turiu turėti daiktą, ar ne, tai man reikia būsto būtinai gyvenime, tikslas būtinai automobilis, nes tai yra, principė tai yra du turbūt svarbiausi gyvenimo pirkiniai, ar ne, tai yra būstas ir automobilis. Eilę metų tai buvo, ar ne? Na, čia tokios jau tradicijos, standartiniai, klasikiniai dalykai. Tas standartas toks yra, ar ne, žmogaus, kad tu užaugo žmogus, ar ne, ir jam... Turiu pasistatyti namą, mašiną gerą turi. Teisingai. Ir principė po truputį nutolstam nuo to, artėjam link to, kad tiek automobilis, ar ne, tiek būstas, nu, taip labiau paimkim gal automobilis, jis yra įrankis. Jis yra įrankis gyvenime, ar ne, jis yra daiktas, jis, kaip sakykime, jūs turite telefoną, tai yra jūsų įrankis. Kas šiai dienai telefonas iš tikrųjų tikrai svarbus renginys, ar ne, daug kas laiko ten net bankinius prisijungimus, ar ne, jūs galite jo atsiskaityti parduotuvį. Tai lygiai taip pat jis toks svarbus įrankis gyvenime. Tai ir automobilis, jis yra įrankis gyvenime. Tai nebūtinai turi būti ta vieta, kur jūs turit sugaišti daug laiko, kad jį gauti. Tai turi būti ta vieta, kuri jums padėtų kažką kitą nuveikti. Tai reiškia, kad jis būtų įrankis, kuris veža jūs į darbą, kuris veža jūs į poilsį, ar ne, jūs veža su šeima pas draugus, dar kažkur ir panašiai. Nu, tiesiog padeda gyvenime. Netapti vergu, pasakyti, nevergauti kaip, tam daiktui. Kaip yra eilę metų ta galioja taisyklė, nereikia tarnauti automobiliu, ar ne, automobilis turi jums tarnauti. Jo, tai principė, tai vis daugiau žmonių pradeda laikytis šito principo. Ir kur mes pastebim tą principą įsigyvendinimą, išsipildymą, kokios alternatyvos tam pirkimui, ar ne, turėjimo taip, tam principas jausmai. Ir ateina būtent žmonės su šituo poreikiu ir būtent lygiai taip pat ir mes tą poreikį pamatėm, ar ne, būtent labai aiškiai pamatėm, kada prasidėjo veikla mūsų Maybe dukterinės kompanijos, ar ne, vadinkim mūsų grupės kompanijos CTB, ar ne, mes prieš beveik 10 metų CTB, kai startavo. Taip, pionieriai buvo su nuomo automobiliu, tai dalinimas. Tai įnešė tą tokį gaivaus oro gurkšnį į rinką. Naujovė, visiška naujovė buvo Lietuvoje. Tais laikais tai tikrai buvo naujovė ir šiai dienai, net daugam tai yra naujovė, tai dalintis automobiliu. Neturėt vat, savo automobilio, ar ne, neieškot, nepirkt, o dalintis automobiliu, pasimti automobilį tada, kada jo reikia. Tai naudot kaip įrankį. Ar ne, tai pradžioj tai buvo, sakykim, CTB veikloj, tai toks labiau kaip įdomu, išbandot naują automobilį, ar ne, vieną, antrą, trečią. O paskui, va, tokia tendencija augo, kad žmonės tai pradėjo iš tikrųjų priimti kaip įrankį ir šiai dienai jo naudojasi, kada reikia antro automobilio, reikia autobusiuką, ima autobusiuką, ir jūs turit laisvę, tai automatiškai jums suteikia dar vieną tokią gerą laisvę, ko jūs neturit su savo automobiliu. Nes jeigu jūs, pavyzdžiui, nusipirkot, gyvenat mieste, ar ne, jūs kaupėtis, sutaupėt, ar ne, ten, ar sakykime, nusprendėt, po 3 metų pirksiu, po 3 metų nusipirkot automobilį, ten vidutinio dydžio hatchbacką, ar ne, puiku toks, kokį norėjot, mieste smagu parkuot, prie parduotuvės gerą rast vietas, daug lengviau, ar ne, negu, sakykime, reikėtų ten universalą didelį biurot. Bet važiuoti į kelionę, mažą vietos, ar ne? Vėl parduota automobilį, arba jeigu šeima pagausė, ar ne, jums reikia keisti automobilį. Sudėtinga. Rūpesčių daug. O šiai dienai žmonės visi iš tikrųjų bendrai gyvenime apkrūti rūpesčiais, ar ne? Tai jeigu taip žiūrėt, visi skuba, visi vėluoja, visi, sakykim, turi daug darbo, turi daug noro, turi daug poreikius, nori sportuoti, nori važiuoti. Ar ne, sakykime. Dar šeimai laiko skirti reikia. Visas sąrašas taip, tų poreikių. Taip, ir nu, nebėra to, sakykime, gal nebežavė tas toks tikslas turėti būtent savo automobilį. Norisi patogumo, ar ne? Tai vat būtent tą CTB labai gerai išpildė. Ir kasdienybėj iš tikrųjų daug yra žmonių, kurie naudojasi jau būtent vietoj savo paprasto automobilio, naudoja būtent CTB tokį kaip sakykim, tą vadinamą karšėringo modelį, ar ne, kad kada reikia, ima tą automobilį, kada nereikia, jį palieka, reikia didesnio važiuoja prie jūros su didesniu, reikia po miestą važiuoja su hybridu, reikia vežti sofą, ima autobusiuką, ar ne, ir taip po truputį pradėjom jausti, kad visgi yra poreikis ne tik trumpam to automobilio, ar ne, bet yra žmonės, kurie vadinkim, gyvena už miesto šiek tiek, ar ne,
yra žmonės, vat, kaip kalbėjom, su šeimoms, su mažais vaikais, ar ne, tai yra sudėtinga, ta kėdutė, sakykime, aišku, citybė aprūpina ar kėdutė, bet vėl, nu vis tiek yra tas noras kažkur, sakykime, labiau tą automobilį prisitaikyti kasdienybei, iš to ir gimė būtent Maybe. Ir tai Maybe mūsų yra automobilių prenumerata. Tai yra būtent tas prenumeratos principas. Angliškai tai skambėtų subscribe. Taip, subscription. Subscribe tai yra kaip užsiprenumeruoti, mm. tai būtent yra automobilių prenumerata. Tai jūs automobilį. Kaip naujienlaiškių žmonės neužsiprenumeruoji, tiesa? Taip, skamba kažkas panašaus. Mm. Taip, principas iš esmės ir yra toks. Tai yra paprasta, patogu gauti automobilį iš esmės. Kokiu konceptu jis veikia, kokios sąlygos, kaip žmogui, kaip visą tai atrodo, kaip tai, aš noriu tą užsiprenumeruoti. Vat pavyzdžiui, jūs esat, ar ne, jūs vartotas, aš vartotas, mm-hmm. ar ne, mes kaip standartiniai, kaip sakant, tie Lietuvos gyventojai, ar ne, Europos gyventojai, kuriems vat, būtent reikia automobilio, ar ne, ir tai vat jūs ir dabar turi du kelius, ar ne, eiti, ieškoti to automobilio, ar ne, tarti, sakykime, mes bandžiau aš kažkada susidėliot visus to žingsnius, kaip atrodo, nusipirkti įsigytą naują automobilį, ar ne, ieškotis, išsirinkti modelį, ar ne, nuvažiuoti, pasimatuoti, pasikalbėti, paklausti, koks pristatymas, paklausti, kokią nuolaidą, ką daryti su žeminiam padangom, ar ne, kiek kainuos draudimas, ar ne, nu, visi šitie dalykai, kaip ten su tais aptarnavimais, kas kiek tepalus keisti. Kur keisti tos tepalus? Nu, visi, nu, daug lydinčiųjų šitų veiksmų iš tikrųjų atrodo, daug. Jeigu taip įsigilina, tai automobilis kas yra? Tai yra sudėtingas techninis gaminys, taip. Daug detalių, ar ne? Tai reikalaujantis priežiūros labai. Reikalaujantis priežiūros, šiaip sudėtingas mechanizmas. Jeigu taip žiūrint. Bet jeigu žiūrint iš kitos pusės, tai yra paprastas įrankis, kuris jums palengvina gyvenimą ir tiesiog reikia susirasti tą vietą, kuri leidžia jums jį naudoti kaip įrankį. Principe. Tai vat kaip būtent ir Maybe, pavyzdžiui, kaip pavyzdžiui tą patį, tą prenumeratą gauti, ar ne, automobilio. Jums tiesiog užtenka į CTB programėlę nueiti, joje yra Maybe mygtukas, paspaudžiat, vat kaip pavyzdys, atsidaro telefoną, ar ne, paspaudžiat, atsidarot Maybe programėlę, matot visi automobiliai, ar ne, kurios galima užsiprenumeruoti. Pasirenkat automobilį, pasirenkat laikotarpį, kiek jums reikia pusiai metų, metams, dviems, trims, penkiems metams, kiek važiuosit per metus maždaug, tada kokį avanso dydį. Pradinį įnašą reikia. Ne, čia mes nesam bankas, nesam. Tai yra, kaip vadinkim, arčiau ilgalaikį nuomą, tai yra prenumerata, čia tiesiog avansas, tai yra... Prenumeratas pinigų, mokestis. Taip, pinigų suma, kuri sumokama pradžiai, ar ne, kaip, nu, kaip ir pagal terminą avansas, ar ne, kuri paskui išsidalina kas mėnesį prie nuomos. Ir taip jau automatiškai sumažino mėnesio tą prenumeratos mokestį. Vat. Ir viskas. Norit sumokat mažiau avanso, tiesiog lieka per mėnesį daugiau mokėt. Norit sumokat daugiau avanso, lieka mažiau per mėnesį mokėt. Viskas. Turit automobilį. Spaudžiat nuomotis, ar ne, nusiskaičiuoja avansas, atsiranda lokacija, kur yra automobilis. Po 5 minučių sėdat į automobilį ir važiuojat. Visi techniniai niuansai. Važiuoju, man kažkas sugenda. Naujas daiktas. Kaip bebūtų, tai yra automobilis prenumeruojamas. Bet jūs pasirūpinate. Tai, jūs pasirūpinate. Tai yra mūsų atsakomybė. Jūs esat mm-hmm. klientas, mes esam tiekėjas. Pavadinkim taip, ar ne, versle. Tai automatiškai mes kaip tiekėjas jums turim užtikrinti, ar ne, kad tas automobilis teisingas. Jūs, jeigu pasirenkat aptarnavimus, ar ne, kad viskas būtų skaičiuota į prenumeratą, tai jums automatiškai tom ir nereikia rūpintis, ar ne. Atėjo laikas keisti tepalus. Mes nurodom, kuris keisti tepalus, jums tas nekainuoja, ar ne, reikia keisti kaladėlės, jums tas nekainuoja, reikia keisti padangas, jums tas nekainuoja. Tai, principe, jums tiesiog reikia gyventi su tuo automobiliu, ar ne? O visi rūpesčiai yra jūsų atsakomybė. O visi rūpesčiai yra mūsų. Taip. Mes kalbam apie fizinį vartotoją. Taip. Kaip yra su juridiniais, kaip įmonėms, ar jūs orientuojatės ir įmonės su šią paslaugą? Mūsų lygiai taip pat, kaip mes laukiam fizinių klientų, lygiai taip pat laukiam ir verslo, ar ne, įmonių, tą vadinkim, su B2B sektorium irgi lygiai taip pat dirbam ir būtent versle tas automobilis, brūkšnelis įrankis, ar ne, jis gal net toks labiau jau pažįstamas, net ir toj pačioj Lietuvoje yra. Kodėl? Todėl, kad versle būtent tas ir yra automobilis, jis uždirba pinigus, ar ne, jis, sakykim, statybininkus veža į objektą, ar ne, vadybininką veža pas klientą,
ir panašiai. Tai čia yra tiesiog ta vieta, kuri valgo, standartiškai valgo pinigus ar ne įmonės ir mainais už tai padeda vykdyti veiklą, kuri atneš tos pinigus. Tai kodėl būtent, sakykime, ta prenumerata versle patogi, ar ne, nes tauposi laikas. O kiekvienas laikas, ar ne, sutaupytas, jis automatiškai jūs jį galit verslė skirti uždirbti pinigams, ar ne, plėtoti veiklą, ar ne, auginti įmonę. Jūs galit koncentruotis visai kitur. Jums nebereikia sukti galvos, ar ne, ką daryti, kai ten vėl sugedo variklis, nes kiekvienais metais vis dažniau šitas klausimas. Autoparką tą savo turėt, ar ne, jau rūpintis. Jūs, sakykime, šeimoje, ar ne, turit, sakykime, vieną arba du automobilius standartiškai lietuviai. Tai juos reikia prižiūrėti, ar ne, vyras, sakykime, prižiūri šeimos galvą, va, trūpinasi dviem automobiliais. Tai įmonė, jeigu, sakykime, sėkminga įmonė, ar ne, auga, užaugo iki, pavyzdžiui, 50 ar daugiau darbuotojų, ar ne, automatiškai važiuoja pas klientus ar važiuoja į objektus, tai turi, pavyzdžiui, 15 automobilių. Ir va, reikia tos automobilius suvaldyti. Tai jie genda, ar ne, jiems reikia skaičiuotis draudimą, jiems reikia galvoti, kur keist padangas, ar ne, kur daryti aptarnavimus, kaip viskas sudėlio. Tai šitoj vietoj prenumerata šiaip gan stipriai nuima tą visą galvos skausmą. Bet įmonėms tokiu pačiu principu per programėlę irgi tiesiog paimu, užsisakiau ir... Taip, lygiai toks pat principas. Tai va, tas dar smagus dalykas, kad mes nuimam, turėdami, nusiūlydami prenumeratą, ar ne, mes nuimam dar truputį tą galvos skausmą su visais popierizmais, taip liaudiškai vadinant, ar ne. Nes biurokratija. Tai biurokratija, visa. Taip, teisingai, nes tai irgi iš tikrųjų toks palengvinimas labai didelis. Gan stiprus, sakyčiau, ar ne, nes ypač, sakykime, kai yra naujesnis įmonės, kai yra užsienio kapitalo įmonės, ar ne, tai yra sudėtingesni procesai. Toks civilizuotas taip, tai, procesas. Taip, lygiai taip pat. Taip. Ir labai greitas. Taip, teisingai. Giedriau, noriu Jums padėkoti. Dar tiesą, norėjau paklausti dar vieno klausimo. Ar Lietuvoje išsiteksit, ar vis dėlto plėsitės dar kažkur geografiškai savo veiklą? Plėsim, mes matom iš tikrųjų tikrai didelį potencialą, ar ne? Mūsų skaičiai rodo, kad einam gerą linkmę, kad be abejo, klientų atsiliepimai rodo, kad einam gerą linkmę, ar ne? Patogumas žavi, šitas dalykas tikrai reikalingas žmonėms, tai jau pavasarį tikime startuoti Estijoje, ar ne, tai dar šiais metais tikimės ir lygiai taip pat ir Latvijai startuoti. Bet Estija būtent paėmėm tokią kaip pakankamai, sakykime, irgi technologiškai įdomią, sakykime, tautą, ar ne, kuri domėsi technologijom, nes ir jie ir su elektromobiliu plėtra pakankamai gerai važiavo, tai ir automatiškai turim lygiai taip pat ir CTB išvystyti tą veiklą toj šaly, tai kas padės mums startuoti. Tai būtent ir Estijai. Jau šį pavasarį tikimės ten būti. Labai džiugu, kai lietuviški verslai rašo sėkmingas savo verslo istorijas. To Jums ir linkiu, o žinių radio klausytojams noriu priminti, kad pas mus šiandien Verslo pulso laidoje viešėjo įmonės MyBe pardavimų vadovas Giedrius Petraška. O laidą vedžiau aš, Lina Luneckienė. Gerų Jums dienų. Laida Verslo pulsas pristato MyBe, naujo automobilio prenumerata. Verslo pulsas.